tikras mėly bet safe LKL lygos gerbėjai visi įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos iš Nemuno salos. Ar nesvarbu, ar tai būtų 3 ar 2 taškų vertės. Šį kartą gynėjas meta pro šalį, Keinonas Evansas. Ir pirmieji Žalgirio taškai iš eilės. Šis žaidėjas renka po daugiau nei 20 taškų. Įspūdingi skaičiai, o čia tęsia solidų rungtynių. Nemato tikslo forsuoti jo sugrįžimą. O čia Laurynas Birutis, vėl šortrolė, 2 jo taškai. Menekas. Sutraukta gynyba ir tiesiog nieko nebelieka. Menekas komandos gynėjas. Galintis štai taip atakuoti ir po driblingo. Ir tai jis dabar pademonstruoja visiems čia susirinkusiems žiūrėjams. Planovas sutraukia 2 gynybą jis. Ir aišku, lieka laisvas žmogus kitame aikštės kampe. Lukas Lekavičius. Planovas. Ir triuškinantis tiesiog Lauryno Birutčio dėjimą. Ankstyva, o ir mano užtvara. Ir na čia yra Ebo metimas. Keista, kad nesusimeta. Tokių jis dabar jau 2+1. Prieš jau būsimą savo komandą neblizdėjo. -1 ir -2 naudingumo balai. O čia Zeinas Votermanas. Pataiko. Ir vėl aikštės gynyba. Iš Kėdainių komandos pusės. Riversas dar vienas ritaškas. Lekavičius. Brady Menekas iš 3 taškų zonos ir 55-25 sekundės. Amidas Ebo. Ulanovas dabar jau su Ebo, šis iš labai toli. Ir Amidas Ebo į rūbinę išveičia 3 taškų. Sevansas persiukė į čia Votermano tvirto užtvarą. Kaip aktyviai perimetre dirba Kevarisas Heisas Norvėl. Žalgirio aukšto ūgiai po užtvarų žaidžia labai agresyviai. Čia Dovydas Giedraitis kamuolį. Na, tiesiog smaginasi dabar jau kauniečiai. Roland Schmitz. Metimus. Vėl pavyksta pataikyti Žalgirio amerikiečiam. Mitas Ebo. Labai gražu, ką čia dabar. Praranda kamuolio šis. Legionierius. Ir Riversas perima kamuolį. Matėme metimus iš 3 taškų zonos. Dabar išeistame. Na, nėra Dovydo Giedraičio aikštėje. Ebo iš karto lengvesnis gyvenimas. Zeinas Votermanas. Čia takos kryptį Žalgiris, Rolandas Šmitas. Ir Kevarisas Heisas užsižiopsoja. Čia dabar sulaukė metimo. Metimas įvyksta kita aikštės pusėje. Šonas Makneilas. Pavas Gargždams. Sugebėjo pelnyti 19 taškų, atkovoti 11 kamuolių bei 10 rezultatyvių perdavimų. Ir čia rezultatyvus perdavimas jau. Šmitas. Riversas. Ir dar vienas Riverso pataikytas tritaškis 20. Riversas iš 3 taškų zonos ir šiandien jo taikyklių sureguliuoti. Kamuolį dabar, Dimša iš 3 taškų zonos. Ir šimtai tašką. Jisai greičiausiai ir nerengs. Paskutiniausios atakos viskas šiose rungtynėse atsakyta. 102-78 galima užfiksuoti. Galutinį rungtynių rezultatą Žalgiris dar kartą parodo.